Sveiki, Poryt LT šiandieną papasakosiu labai įdomią ir svarbią apsų kategoriją. Tai yra apsai, kurie yra skirti panaudoti kamerą, kuri yra telefone kitaip, panaudoti labai naudingai, naudoti mobilų telefoną kaip skanerį. Šiandieną noriu papasakoti apie daiktą, kuris yra apie programėlės, kurios yra skirtos skanuoti dokumentus, kažkokia tai tekstinė informacija, kuri yra jums svarbi. Kadangi rankoje laikau Galaxy serijos Note 4, noriu pradėti nuo to, kad Galaxy serija iš Samsungo parduotuvėlės turi tokią programą Optical Reader. Va štai šitą ikoną, spaudžiu ją. Ir štai šita programa yra skirta tekstinį informacijai konvertuoti į formatą, kurį galima redaguoti. Tai imu, kaip tik pasitaikė žurnalas su tekstu apie apsą, kurį mes pristatinėjome prieš tai, tai yra apie parkavimą, kai kalbėjome, ir apmokėjimą telefonų parkavimo. Nufotografavau iš Optical Reader programos ir štai man tika pakankamai tiksliai, nes nurodžiau, kad atpažintų ir lietuvių kalbą greta anglų kalbos kaip pagrindinės. Ir man eina beveik, neskaitau viso teksto, bet matau, kad pakankamai neblogai pataikė. Yra viena kita netikslumas, nes apšvietimas čia blikuoja nuo prožektoriukų ir nenaudojau blikstės kaip apšvietimo. Jeigu mes norime tekstą, ne tik tai tekstą atpažinti, bet išsaugoti patį dokumentą, tai mano pamėgta programa, kurią jau naudojus keletą metų, tai yra CamScan. Paleidžiam šitą programą. Ir ką? Spaudžiu fotoaparatą. Iškart nurodžiau, kad aš norėsiu skanuoti, naudojant ir blikstę, kad būtų geresnis apšvietimas. Man nufotografavo, prašiau, kad aš sutinku. Dabar pažiūrėkime, ką mes gavome. Matome, kad specialiai fotografavau kampu tam, kad blikstė neduotų blikų. Matome, kad man leidžia koreguoti trapeciją. Vat, štai tampant kampus, jisai pats atpažįsta iš tikrųjų puslapio kampus. Ir dabar, po to, kai aš duosiu sutikimą šito puslapio skanavimui, štai šituo paspaudimu, jisai apipjausto puslapį, ištiesina trapeciją ir padaro 100% juodas baltas teksto išryškinimą. Kamgi to reikia? O to reikia tam, kad kadangi programa irgi turi optinį teksto atpažinimo, tam, kad būtų geresnis atpažinimo kontrastingumas ir geresnis atpažinimo koeficientas. Irgi programa atpažįsta tekstą pakankamai neblogai, turi visą eilę papildomų savybių. Na, tarkime, šitaip išsaugojęs, aš galiu iškart turėti debesyje, nemokamoje versijoje leidžia nedidelį kiekį dokumentų skanuoti per mėnesį, bet jeigu nedaug jų reikia, tai to pilnai pakanka, aš naudoju nemokamą versiją, mokama praplečia funkcionalumą ir saugomų debesyje dokumentų kiekį. Čia pat aš galiu konvertuoti šitą mano nuskanuotą dokumentą į PDF-ą, bet to skanuoti ne vieną, o daug puslapių. Gaunasi supuslapiuotas dokumentas, bet to yra, jeigu aš turiu šiokį tokį archyvą, tokį taip nuskanuotų dokumentų, tai aš galiu vykdyti paiešką su indeksuotais žodžiais, nes žodžiai yra tekstas yra atpažįstamas ir aš galiu ieškoti pagal tekstą dokumentuose, teksto fragmentus. Na, be abejo, visos patogios funkcijos išsaugant į kitą laikmeną debesyje, tarkime, Dropbox'ai pasidėti arba persiųsti elektroniniu paštu. Tokiu būdu, na štai, telefonas tampa puikiu skaneriu ir tai yra dar viena labai naudinga ir patogi funkcija, kuri reikalinga ne tik tais žmonėms, kurie dirba kontorose, bet ir paprastam gyvenime, kai tu turi pagrindinius dokumentus, teises vairavimo, kažkokius tai pagrindinius savo dokumentus, kuriuos čia susiskanuoji ir jų turi debesyje pasidėjęs archyviai, čia pat bet kada gali atsispausdinti arba persiųsti elektroninėje formoje, PDF-o formoje, kažkam iš tam, kam tų dokumentų tuo metu reikia ir
tai yra puikybė popierinė technologija, leidžianti išvengti skanerio, kuris kad ir nedidelis, bet tai yra papildomas daiktas. Bet mobilus telefonas puikiai šitą funkciją atlieka. Tai linkiu Jums efektyviau naudoti savo mobiliuosius įrenginius iki kitų pasimatymų po ryto LT.